Sveiki. Šiandien parodysiu, kaip reikia sutvarkyti Mirka šlifuoklį. Kokią problemą atradau. Tai dabar matot, yra saugiklis. Šitas fiuzas yra po guminę apsaugą. Jis visas būna padengtas apsauga. Tai čia turim nuimti. Nuimau su karštu oru, po truputį atplėšiant. Ir problema yra sudegęs, dažniausiai būna fiuzas. Matot, įdėjom. Ir jeigu uždėjus fiuzą, įjungusi elektrą, duoda žaibą. Tada eina prie kitos problemos. Tai yra tranzistoriai. Pirma linija tranzistorių yra dažniausiai sudegę. Kas iššaukia saugiklių sprogimą. Tai dabar saugiklis įdėtas. Vienas tranzistorius iš pakaitinių yra jau pakeistas. Užsisakiau kitus pabandymui analogus, nes tokio pat jau nėra pirkti. Arba 2,5 tūkstančių vienetų galima vienu metu pirkti. Čia yra brangesnis variantas. Tai pasižiūrėsim. RGT NL65 Digital. Čia kaip ir analogas būtų šitų. Kaip matot, RGT 16BM. Čia yra NL. Bet pabandysim pakeisti ir pasižiūrėsim, ar veikia. Pigesni variantai analogai. Čia nusipirkau pabandymui. Ir pasižiūrėsim, ko jie skiriasi. Šitie yra 3 kojų. Todėl, man atrodo, pasižiūrėsim. Ta vidurinė koja yra su baze. Vienas ir tas pats, kaip pasitikrino, paprastai. Diodo patikrą, žiūrim. Čia trumpo nėra. Jeigu čia yra trumpas. Ir tos kojas galim nenaudoti, mums atstos padas šitą koją. Todėl, jis yra didesnis, gali netelpti. Pasižiūrim į tą mūsų nupirktą kitą, brangesnį tranzistorių. Pasižiūrim. Taip, šitas irgi yra didesnis. Reiks truputėlį pasikoreguoti. O gal net apkeisti vietom irgi neišeina. Todėl jie ir skiriasi savo dydžiu. Ką mes padarysim? Mes padarysim paprastai. Naudosim šitą pirmą. Nes bus lengviau palenkti kojytes ir prilėtoti. Šitą paliekam ateičiai. Tai va. Vien nebeturim, galim net užsilenkti. Užsilenkiam į viršų, kad jis mums netrukdytų. Opa, yra. Dabar žiūrim, kaip mes galim tilpti. Jeigu mes galim čia ir truputėlį palenkti. Nes kaip minėjau, reikalingų nebėra pirkti. Bet pagal parametrus šitas irgi tinka. Šitas bus įrašų modelio RGT 16, nes 65 DG. Pasižiūrim. Tai aš kaip spėju, skiriasi tik tais
korpusu dydžiu. Ja. Ir mes prisilituosim. Aišku, bus ne taip kaip su originaliu, bet turėtų viskas eiti. Ir pasiimam. Pirmą pasišildom. Norisi man raugaut. Ok, viskas gerai. Dabar nusivalom ir pabandom. Nu ką, pažiūrim. Veikia, neveikia. Taip. Laukiam sprogimo. Ir sprogim. Žiūrim, įsijungia. Žalias. Viskas yra gerai. Didinasi įtampą. Mažinasi įtampą. Viskas surenkam, pažiūrim, kaip einas. O, superinis daiktas. Šitas netelpa. Aš paskiau juos lituoju kembrikai ir dedu į šitą vietą. Su vaidukais pareini, čia pasilituoju ir užsidaro. Nes taip per didelis. Arba turi iš antros pusės lūpdraskyti viską. Bet mes to nenorim. Žiūrim, ar mūsų draugas veikia. Lemputė. Yra. Užsideg. Padidinam. Greičiau. Dar čia. Viskas. Problema išspręsta. Tai parodys, kaip viską galutinai padarau. Aišku, dar ant tos plokštės uždedu laką, nes šis tokį plastiką spray specialų plokštę, nes yra daug dulkių, drėgmės, kad vėl nepareitų. Tai va, kai surinksiu ir uždarant, parodys, kaip viską galutinai padariau. Po remonto, matot blizga, yra lako apipurkšta ir kaip sakiau, diodą tiesiog iš šono, nes jeigu didai į viršų, tiesiog dangtis neužsidaro. Dabar uždedam šitą. Opa. Čia žaliai stumiam. Užsidaryti. Opa. Gražu. Viskas gražu. Pasibandom dar vieną kartą prieš surenkant varžčiukus. Kaip čia bus. Įsidedam. Pa. Žalias. Dar. Viskas. Surinksiu kišti varžčiukus ir atiduodam klientui. Ačiū šitam kartui.